Tai va, čia tų nepažįstamų nedaug yra. Aš gal prisistatysiu, kad esu Kestas, o daugiau jau ką reikės sužinosit, jeigu įdomu bus. Žodžiu, Antanas sako, šiandien dalyvauja. Taip, multitaskina labai smarkiai ten su vaikais. Tai jisai man atidavė automatinę pavarų dėžę iš savo mašinos, kurią jam remontavo. Aš čia taip biškį apsirgęs su pavarų dėžėm. Man įdomu, kaip ten padaryta viskas. Na, aišku, aš labai susidomėjau šitais planetiniam perdavim mechaniniam, tai o pavarų dėžėse automatinėse, tose klasikinėse, tai ten per planetinius reduktorius išspręsta tie visi dalykai. Tai va, aš toks kaip ir lengviausiai buitiškai prieinamas, kaip sakyti, šaltinis šitų reduktorių, tai yra va, automatinės pavarų dėžės. Aš čia jie vienu kitur biškį medžiojau ir suradau pas Antaną. Tai va, kažkiek jinai laiko pragulėjo, bet paskiau aš ją ardžiau ten dviem etapais. Iš pradžių vidurius išardžiau, o paskiau jau ir kompą, tą hidraulinį. Tai va, aš, kad per daug čia neištemt laiko, taip prašoksiu daug visokių dalykų apie ten tuos veikimo principus. Tai jeigu kažkam bus įdomu, tiesiog klauskit, paskiau papasakosiu. Tai va, ir dabar aš bandysiu tiesiog prasukinėti nuotraukas, jų čia bele kiek yra, ir mes, jeigu kažkam atkils klausimų, tada man reikia čia susigaudyti visame tame reikale. Nebus čia geras, bet tas gerai, aš padarau šitaip. Taip, dabar gražiau matosi. Aha. Tai jo, aš kadangi į fullscreeną išeinu su tuo paveiksliuku, kad geriau matytųsi, tai jeigu kažką bus klausimų, man jūs įgarsinkit gerai, aš nematysiu čato tada. Nors aš galiu, aišku, kitą monitorį įsijungti. Tuoj. At the push of the button. Extend. Okay. O, viskas matosi. Gerai. Tai, žodžiu, jos bendras vaizdas yra kažkoks ar tai toks. Čia, ką matau dabar, yra ta erdvė, kurioje būna hidrotransformatorius, šitas hidrodinaminė ta sankaba vadinama. Nežinau, kaip jums tai pavadinti, kad būtų aišku, apie ką kalba eina. Nu, ten ta pūslė tokia, kur tepalas perduoda sukimo momentą ir nėra, nu, nėra kontakto. Čia ne ta įprastinė sankaba, kaip mechaninėse pavarų dėžėse. Tai va, toliau šičia va yra tas perjungimo dalykai, rankinėlė ir šitas ir dėžės, kaip čia, pompo hidraulinio dangtelis matosi juodas. Tai čia įsikiša pusašiai. Aš čia truputį va apsimatavau ją. Mano vienam ilgam projektui, kad būtų išeitinės info kažkiek tai. Va, matau, čia tas anas. Čia patvirtinimai. Nu, čia jau yra nulaukta korpuso detalė viena. Va, jau biškį anatomijos matosi. Tai va, žodžiu, dešiniai pusėje, kur yra velenas, tai čia yra visi po juo ten giliau slepiasi visi tie viduriai. O čia, kur va daug varžtų,
Matosi kairiai pusėje didžiuliai guoliai tokie. Tai jau čia yra kur pusašiai įsikiša, čia diferencialas lepiasi ir visa kita. Šita kairiai pusėje šita dalis jau yra kaip įprastinėse pavarų dėžėse, čia niekam nesiskiria. Faktiškai. Gali kažkiek perdavimo skaičius skirtis, bet čia jau smulkmenos. Nu va, čia skirtingais rakursais šitie dalykai. Nu, čia yra diferencialas. Šimtas. Čia va šitie varščiukų laiko prisukta tą krumpliaratį. Daug varščiukų, čia 16 ar kaip čia. Aš labai tepaluotis vienkartinės pirštinės, tai yra nu, toks nekoks derinys, nes ant to tepalo plėvelės žiauriai slysta ir ten viskas trimba iš rankų, turi kažkokios medžiaginės pirštinės, o kur šitam daiktui, kad neslysta. Arba turi kokius 5 litrus skaidiklio paaukot, kad viskas išsiplautų gražiai ir neslysta, bet aš nu, tą skaitiklį reikia turėti kažkaip padėti jo, ne šiaip, kad gaila, bet nu, tiesiog nėra kur paskui kišta, kad su tepalu tiek nei dažams, paskui nei nuriebalgių neįtinka nieko. Tai tik ten kažkaip sudeginti arba utilizuoti, bet tada, nežinau. Nu, žodžiu, aš nuėjau tuo taupesniu keliu ir tiesiog, kur yra Makerspace prie kreuklės popierių, tą dėžė, iš ten nešiau tos popierius, prišnipštus snarglio ir krūvių į tą pavarų dėžę ir ten kiek varčiau, tiek iš jos varba tepalai ir dar metai va jau laiko praėjo, vis tiek aš ten buvau kokius 5 kartus pakartotinai išardęs ir vis tiek iš jos ten varba iš kokių nors kilučių, vis tiek lenda tas tepalas. Tai buvo tokia va. Nu va, čia jau nuėmiau tai, kas buvo prieš tai ant viršaus, čia va matosi toks lietas toks daiktas. Matosi aš su pelė truputį, jeigu vedžioju, truputį matosi. Tai čia yra vidui paslėpta tepalo pompa, kuris sukelia slėgį, kad ta pavarų dėžė veiktų apskritai, kad ne tik teptųsi, bet daug svarbiau, kad tas hidraulinis pompas veiktų. Visi tos ankabėlės visos nu, turėtų iš kažkur tą energiją suveikinėti, nes ten nu, čia kaip čia pavadinus yra hidraulikos sistema valdymo yra, kuri įjungia, išjungia tam tikras stabdžių sankabas, kad suveiktų, nu, įsijungtų tam tikras pavaro. Tai va šitas daiktas jis yra toks, nu, nesimato, bet čia realiai iš tikrųjų viena iš esminių dalių pavarų dėžės. Tokio pobūdžio automatinės pavarų dėžės, tai čia tokia kaip ir energijos šaltinis. Ją suka variklis per velinus. Visą laiką jinai varinėja tepalą. Tai va, šitą aš nuėmiau. O toliau čia prasideda mechaniniai dalykai. Čia tas būgnas, tas žvilgantis, tiesiog jis perdada judesi kažkur arba toliau, kilim kažkur ten. Čia va, žiauriai meniška nuotrauka viena yra. Tai tik tai nepasakysiu, kaip vadinasi šitas efektas, bet šitą galima. Nes reikia treniruotis, kad šitokiai gauti. Nu va, ir toliau įvairių rakursų. Ir ypatingi skudurai matosi. Va, čia tas tepalo. Po kairė tas juodas daiktas yra filtras tepalo. Taip. Čia va, filtro būklė maždaug matosi. Oi. Nu va, čia pradėjau jau lupt laukan mechaniką. Čia va, matosi viduriai. Kai kurios iš sankabų jau matosi. Čia tokie yra, kaip čia pavadintas sankabas, tai yra daugia diskas šlapios sankabas, vadinamas, jis dirba tepalė. Ir yra daug diskelių pakaitom sudėtų. Vieni plieniniai, kiti yra iš nu, tokios parinktos gerai medžiagos, kuris dirba gerai trintyje, sakykime. Ir
kai suveik yra tokie įdomios formos hidrauliniai cilindrai, nu, sakykime, visas tas plokštelės, toks žiedo formos stumoklis suspaudžia ir tada jos sukimba tarpusą ir neleidžia kažkuria iš mechaninės dalies tų grandžių prasisukti ir tai gauna, tokiu būdu gali išgauti tą kokią nori pavarą. Ten realiai tas visas algoritmas yra ganėtinai sudėtingas, nes tu neteisingai sujungęs sankabas daugeliu atveju tu padarysi, kad tiesiog niek nesisukti ten. Tai va, tai viena iš pagrindinių tokių, sakykime, kur mes galime pirkti mašinas, kurios ten, nu, iki 10 tūkstančių eurų, sakykime, netos, kur logiška pirkti, nes iš nesmėtant pinigais, tai jų vienas iš pagrindinių tokių va, defektų, tai būna šitos hidraulinio pompų neveikimas, mechaniškai jos būna dažniausiai visos veikos, ir ten, nes meta realiai į šiukšlyną, meta tik dėl to, kad nu, pas mus yra kas remontuoja, bet tai biešinis labai smarkiai kainuoja brangiai ir realiai mechaniškai sveikas išmetinėja beveik visas tas dėžės. Labai nedidelis procentas yra mechaninių gedimų. Nu, tos ankabos vabūna sudegė, bet labai ir lengvai čia remontuojasi. Čia reikia būti dvi dėžės išardžius, bet tokias pat, kad jau trečias sugebėtum suremontuoti labai nesunkiai. Jeigu esi, nu, čia nesiplėsim. Nu, ir čia iš skirtingų rakursų, čia. Va, čia yra kita pusė, kurią nuėmėm nuo tų sankų, buvo matosi tie grioveliai, kurias įsistato, tie diskiukai jo. Mano pusė buvo su dantukais, čia su grioveliais, susikiša, viskas čia susikabina, žodžiu, šitai perdodas judėsi. Tai va, atraminiai guoliai matosi, čia, nu, iš tikrųjų, labai daug mechanikos prikišta ir labai smulkios ir net keista darosi, nu, keista, kaip gali tokius didelius momentus perdoti sukimomis, sakykime, ant asfalto sauso, jeigu gerai duoti gazą, tai ten sukasi tie ratai, žinai, o gumos sukibimas, tai didžiulis asfaltas ir visą šitą perdoda, va, šitie visi dalykai. Tai, nu, iš tikrųjų, ve, kaip sakyt, man asmeniškai tai sukelia tokią pagarbą visam tam, apskait, ką gali metalas. Nu, tiesiog, vat metalinės detalytės teisingai sudėliotas, jos gali labai daug, jos labai daug atlaiko, tai net, nu, net nustabu. Na, aišku, čia galbūt ir metalas neišskaičiausiu, ten tas plienas jau biškai gudresnis. Bet čia jau, nu, čia va, jau ir planetinių tų reduktorių jau matosi, kažkokie komponentai, va, yra išorinis kropliaratis su daug dantukų vidinių. Ant velino mandžetukai visokie šudukai, kurie va čia va, po dešinį matosi, ten gal 3 ar 4 yra guminiai žiedai, tai jie padeda suvaldyti srautus tepalo, kai nu, reikia perrenginėti. Tepalas šičia per velino ateina ir nueina ten kažkur į tuos stumokliukus, ten vieni tie stumokliai sukasi, kiti nesisuka, ten žiauriai sudėtinga ir remontuoti, jeigu neturi normalios schemos, kaip tas algoritmas veikia, ten kuris ankabą turi įsijungti, kuri kada turi išsijungti, ten faktiškai neįmanoma. Nu va, tai matosi satelitai tas planetinės perdavas, kuri čia guli išardyta. Čia va saulės kropliaratis, dešiniai vien pats guli su atraminiu guoliu. Čia vienintelis šitoje dėžėje yra juostinis stabdys, kuris sustabdo vieną iš būgnų. Senesnėse tose dėžėse tai daugiau jų būdavo, kai kurios net, ten, pavyzdžiui, dviejų pavarų, kur yra, tai ten iš viso ir yra tik tai tokie, va, tokio tipo stabdžiai, tai ten diskinių tokių šutrų nėra dalykų. Ten paprastas hidraulinis stumokliukas, kuris suspaudžia, va, šitas juostą tą užspaudžia ir vienam arba kitam elementui neleidžiama prasisukti. Ten va tokiu būdu, ten pirma ten Chrysler ar General Motors automatinį pavarų dėžė turi dvi pavaras ir ten tipo tiek jums užteko tais laikais. Tai va, tai čia va daugiau būrinkta. Dar vidui, kur
ir šiaip pilna tyvulių, jeigu kur tas tepalas dar yra tepalo vantelį visokio, kur ten vėl nukriuta tą tepalą, tam kažkur taip papildomai. Nu, belekas, žodžiu. Čia yra va, rankinio, specialiai nufotkinau, nes tai yra park, nu, kaip parkingas yra išspręstas. Čia per tas virtis nuo perjungimo tos svirtelės, tai durė ateina, čia su spiroklytėm, tas spiroklė laiko, kad ten būtų įjungta visą laiką. Tai žodžiu, stumdai ir ten į vieną iš krumpliaračių. Kur čia dabar? Va, matosi po kairę, tokie didžiulės išpjovos ant disko. Šalia krumpliaračio, aš čia. Tai jas įsikabina svirtis tokia, su atitinkamu tokiu iškilimu ir tai būna parkingas. Aišku, viskas čia masyviai atrodo, bet aš siūlyčiau vis tik rankinį traukti, jeigu nori, kad mašina tikrai būtų gerai priparkuota, nes nu, turint omenyje, kaip kartais būna mechaniniai dalykai ten ne iki galo suveikia, tai nu, manau, reiktų apsidraudžiant rankinį traukti irgi. Nes labai daug judančių detalių čia visoje toje sistemoje. Nu, rankinio ten sistemoje irgi jų yra, bet dvi sistemas geriau nei viena. Nu, tai yra toliau. Nu, toliau tiesiog daugiau tos mechanikos. Ten tų planetinių reduktorių deriniai netgi turi savus pavadinimus. Ten yra du reduktoriai sujungti vienaip, kaip vadinasi, ten vienas pavadinimo. Taip, kitų pavadinimų jie užpatentuoti ten yra, na, ten žodžiu, dalekas. Vieni padaro ten dvi, tas poras sujungia, išgauna ten tris pavaras, kiti prijungia vieną porą, gauna penkias, treti tą ten pabreidina, gauna septynes iš to pačio derinio dalekas. Jo, va, šitai visi daiktai, va, tokie, va. Nu, kas čia yra, atrodo, tie krumpliar dantratukai, va šitie, jie perdada visą variklio galę į ratus, tai, nu. Va, čia tas juostinis stabdis, kuris apkabina, jį suspaudžia hidrocilindras, kai reikia, jie ten tada kažkas tai juda arba nejuda, kam reikia. Čia vidurį toliau. Va čia tas rankinio yra, ne rankinio, nu parkingos virtis, ta, nu masyvinė, aišku, jo. O čia va matosi kūgis, su kurios spaudžiant jis įkrenta į tas išpjovas. Tuo aš pažiūrėsiu, kad tikrai matytųsi jo. Va šį čia, jį stumiant į priekį, pasispaudžia, va, du šitie kūgiai, jie susidraugauja ir jį nuspaudžia žemyn, nu, ar į kairę šiuo atveju žiūrėt. Va, nu, tai toliau. Paskiau, kas norėsit, galėsiu, tiesiog aš tas pat, kai sukelsiu į slepą ir jeigu kažkam bus įdomu, galėsiu to našyti ilgiau. Tai yra tarpinis velenas, kuris perdada jau nuo tų visų planetinių reduktorių. Jis pats pas jį nieks čia nejuda, nieks nesikeičia, jis tiesiog perdada judėsi toliau link diferencialą, nes matyt per mažas būna išlėtinimas tiesiai nuo tų planetinių reduktorių ir jie dar šį čia kokius du kartus ar du su pusę išlėtina judėsi, kad nu, būtų protingas greitis mašinas. Ir atitinkamai visų tų planetinių reduktorių tada gabaritai daug mažesni, kai jie greičiau sukasi, tada mažesni momentai yra. Ir jie gali viskas būti smulkiau, susmulkinti. Kuo didesnės apsukos, nu, ten, čia mechaninis dalykas, kad galėja yra momentų ir apsukų sandauga. Tai jeigu tu mažini momentą, tai tu gali didinti apsukas ir gali tu tą pačią perdauti. Tai gali būt, kad čia ir šitas sumetimas yra, nes padaryti vieną tarpinį veleną, kuris yra masyvus, yra paprasčiau negu ten tris planetinius reduktorius išmasyvinti labai. Tada, nu, neproporcingai padidėtų masę daugiau. Nu,
bent aš taip spėjau. Nu, tai čia jis atverstas atrodo. Čia ta traukutė, kur parkingas įsijungia, čia va perjungėjas. Čia ištraukta, vamzdeliai tepalo kažkokie, čia parkingo va šitas laikiklis išimtas. Masyvų čia viskas, čia yra daviklis. Man rodos, kad spidometro daviklis čia greičiausiai, aš nesu tikras. Spidometro troso čia nėra. Tai greičiausiai čia yra dačiukas, kuris skaičiuoja šitą krumplerą, šitą dantukus. Ir pagal tai pasako, koks yra mašinos greitis. Kadangi čia nėra diferencialo krumpleračiai, bet jie sujungti su ratais jau be jokių ten sankabų, be nieko, tiesiog per tarpinį velinį. Tai tu gali sakyti, kad šitą krumpleratį nusako mašinos greitį, nors nu, tai nėra visai tiesa. Noriu pasakyti tikrą mašinos greitį, tu turi suskaičiuoti iš ABS daviklių signalus ir bandyti iš jų atspėti kažką, tai nes, sakykime, gali, jeigu tu buksuoji, atitinkamai spidometras jau nesąmonės rodo. Tai tu turi ratai, nu, varomi, ką nevaromi, rodo ir iš jų tada kažkokią tai bandyti išstrėti klausimą, nu, bet čia aišku, nukrypam. Nu va, čia koks gražus daiktas. Jie ten po juos lepiasi guolis, toks masyvas, kuris prilaiko velenus viduriuose. Nu, kad perduot momentą. Štai čia ta išpyva, kur susikabina tarpinis velenas su šitais visais planetiniu perdavu tuo visu junginiu. Tai čia reikalingas guolis, kad skrupliarai čia viens kitas stumia. Tie dantukai bando, nu, viens kitą nustumti, nes tai vis tiek yra kubinės formos, tai, tai dėl to visuose, kaip čia pavadinti, visuose krumpliniuose reduktoriuose reikalingi guoliai, kurie laiko didelės, nu, vadinkim, šoninės, radialinės, vadinasi, apkrovas. Tai, tai čia dėl to yra visas tas daiktas, toks, nu, jau masyvesnis truputį negu ten toliau kitose vietose. Tai čia vat, tokios irgi biškai jau linksmybės. Grūžybės, vieni krumplerą čia vidiniai, kiti išoriniai, ten visokių matosi vaivorykštės spalvų nuo grūdinimo detalių, dar likę tokie artefaktai. Taip, va čia yra stumoklis, vienas matosi ir ant to stumoklio štai tie žiedas trinčiai tas. Čia va dar matosi planetinis reduktorius giliai įkištas. Čia vienas iš tų derinių, kuris yra užpatentuotas. Tai aš neatsimenu pavadinimą. Bet jis turi sujungtas saulės, jeigu taip vadinkim. Na, čia šitoks žiedas prilaiko korpusę, prilaiko vieną iš stumoklių. Ši čia yra tik į vieną pusę leidžiantis suktis guolis. Tokia. Nu, žodžiu, daiktas, kuris neleidžia prasisukti į atgal. Pakankamai paplitęs yra daiktas lengvuosiuose automobiliuose, bet sunkesniai technikai šitų nedaro, nes jas laužia tiesiog momentas variklio nu, ir prasisuka. Tai ten būna biškis sudėtingiau padaryta su stabdžiais. Nu, yra, žodžiu, dar lengvesnėse mašinose tokių vat, tik į vieną pusę leidžiančių suktis komponentų dadagą būna pridėta. Tas biškis supaprastina, nebereikia šitą daiktą valdyti, nes tu žinai, kad jis į vieną pusę leisiučiais vaikį ten, ir atitinkamai ten ir kompas paprastėja valdymo, ir algoritmas gal truputį paprastėja. Bet mažiau lankstumo yra, nu, bet čia va, net matosi, kaip išpildyta šitą daiktas. Yra šitie ritinėliai, jie kūginiam grevelį guli. Ir į vieną pusę, jeigu važiuosi, tai tas kūgis prispaudžia ritinėlį prie tavo to komponento apvalaus. O į kitą pusę, jeigu važiuoji, spiroklį leidžia nusileisti tam ritinėlį, tada prasisuka visas tas daiktas. Ir ten viskas gerai medžiagas, jeigu teisingai parinktas, tai tepalė visi šitas daiktas dirba ir labai ilgai nesudyla.
Nu, tai čia va, tar jau biškį dar matosi tų planetinių dalykų. Tai va, visokių krumpliaračių, krumpliaratukų debesis. Matosi kelios tos ankabos, keli tie stumokliai, kurie korpusiai taisyti, o ne viduriuose tenai. Jos tepalas ateina per korpusą, jau čia ne taip sudėtinga. Šičia velinas, šičia velinas. Koks tai? Gražiau. Na čia aš tą vieną iš sankabų paskleidžiau, kad truputis matytųsi, iš ko jis susideda ir kaip tie visi žiedai atrodo. Tai va, na, yra tiesiog sumuštinis, yra plienas kompozitas ir tai belia kiek ten, po 20, po daugiau gal tokių, va, priklausomai nuo to, kokį momentą to reikia laukyti. Kuo didesnis išlėtinimas, tai pirmos pavaros sankaba bus masyviausia šiaip. Nu, bendro atveju, ten yra kažkokio konstrukcinio ypatumo. Nu ir toliau kiekvienas iš pavarų sankaba vis gali būti mažesnis. Penktos pavaros, tai iš visų gali būti mažesnis. Nu, čia taip atrodo, tas daiktas ištrauktas iš korpuso ir maždaug kaip susijungia tas. Galbūt visas tas sukrauta į krūvą planetiniai tie dalykai, paskui tarpinis velenas su parkingo to kompliaračiu vadinkim, nu, paskui diferencialas, kuris perduoda į pusašius ir ratus įdysi. Iš kitos pusės. Čia vienintelis varžtas, kurį nupjauti reikėjo, nes tiesiog neturėjau nenorėjau zulint galvutės, labai arti krašto buvo varžtas, ten tokia paploninta galvutė reikalinga. O šiaip, kaip bebūtų keista, visi varžtai atsisumba su įrankiais, kurie Makerspace'e buvo. Prieš tai mechaninė pavarų dėžė ardžiau irgi Opelio, tai ten pusė varžtų teko atsukti su baldarkė ir su kempu pagalba. Tai va, tai taip. Šitą dar kartą sufotkinau ir aš jį, man rods, ardžiau jo paskui, va, yra filtras nuimtas ir čia visur visokie mundžetukai, guminiai šudukai ir nuo jų priklauso didelė dalintas veikimas, sėkmingas šitą visą daiktą. Tai jeigu kažkokia gumelė truputį paseno pradeda leisti, nu ir žiūrėk, jau pas tave biškai kažkas tai nebe taip korektiškai veikia, kaip turėtų. O čia va yra tas pompas viduriai, taip atrodo. Šičia yra šitie gerai išlifuota, kad supoliruota, kad šičia nėra faktiškai tarpų. Nu, jis toks yra, aišku, bet jis yra toks, kad tepalo klumpumo užtenka, kad čia būtų sandaru. Dabar mes šitai pasiektų tiksliai ant tiek padaryti. Tai, jį pačiupinėti ir pasukinėti yra labai geras toks, nu, sukelia nemažai pagarbos, žinai, šitam tikslumui gamybos. Nu, va, čia toliau patį kompą ardžiau. Čia dantį tik naėmė. Nu, ir toliau matosi smegenai, matosi, va, ateina. O, nu, pravotkės, sakykime, laidai tie valdymo iš elektrinio kompo ateina šičia. O čia realiai su elektra labai viskas paprastai yra, ten daviklio laidas išeina apsukų ir išeina
perjungimas virties padėties kažkoks tai signalas ir viskas ir ateina paskui jėga į selenoidus. Čia elektriškai labai paprasta šito dėžiai viskas. Čia šitie juodi cilindrai tokie, vat, kurios elektro pajungta, tai yra tiesiog elektromagnetinės rytės, kurios hidraulinius kirstytuvus valdo ir ten arba nukreipia srautą vienur arba kitur tiesiog. O čia štai yra takeliai. Šičia va, vyksta srauto valdymas, šičia vyksta. Yra ir vienos krypties vožtuvėlių keletas. Yra kontrolinių taškų, kur gali slėgį nusimatuoti, jeigu tu remontuoji kažką, tai... Nu, bet aišku, reikia žinot, kur kokį varžtelį išsup, kad pasijungi šlangutės, pasitikrinti, koks slėgis ir taip toliau. Čia labai panašu į elektrinę schemą. Ir į takelius, ir į visokius ten aikštelės būna, žinai, pajungimo ir taip toliau komponentų. Tai va, čia kažkas. O čia va solenoidai tie ištraukti, nu, tie skirsti tarbiukai yra. Kiekvienas dar po filtruką turi, nu, čia taip. Nu, ir čia va finalas. Nukauto priešo kepenis ištrauktos guliai pas mane ant stalo. Parsinešiau namo, nes norėjau apsimatuoti ir truputį pamedituoti ties to daiktų. Tai va, o planetiniai šitie dalykai, tai, nu, jie kitam mano projektui reikalingi, bet čia dar anksti apie jį daug pasakot, net ir nelabai pasiruošęs kažkokių iliustratyvių tokių nuotraukų, kada nors gal parodysiu, kai truputį daugiau pasistumėsiu. Taip, bet ir viskas nebuvo, čia jokio hepa, čia tik telas. Pagalvojau, gal bus tam nors įdomu pasižiūrėtas viduriuose ten darosi.